Labadiena, gerbiami kolegos. Šiandien pradedame antrą vaizdo konsultacijų ciklo konsultaciją, kuri skirta literatūrinio rašinio vertinimo ypatumams. Mūsų lektorių komanda pasikeitė ir šiandien rytą sužinojome, kad gerbiama Zita Nauckūnaitė šitoj vaizdo konsultacijoje nedalyvaus, bet labai džiaugiamės, kad dalyvaus mokytoja ekspertė, daugiametė valstybinio brandos egzaminų vertinimo komisijos pirmininkė Daiva Stukienė ir jai talkins irgi daugiametė vertinimo komisijos pirmininko pavaduotoja Irena Kanišauskaitė. Taigi šiandien tęsime tai, ką esame pradėję prieš porą savaičių ir jūs tikiuosi, kad sulauksite atsakymų jums rūpimus klausimus apie tai, iš kogi atpažinti, ar mokinys, kaip mokinys plėtoja temą, kaip įvertinti jo interpretaciją, gebėjimus, kaip įvertinti jo konteksto išmanimą. Į šituos klausimus šiandien bus atsakyta, o kitą seminarą mes skirsime kalbėjimui apie sampratavimo rašinį. Taigi, prašau, kolegės, pradėkit savo pristatymus. Labai diena. Šiandien kalbėti pradėsiu aš nuo literatūrinio rašinio apie Vilnių, kadangi vaizdo konferencija, tai turbūt tekstą paskui ir paskaitysiu, bet pirmiausia, norėčiau trumpai labai priminti vertinimo instrukciją. 7 taškai už temą. Mokiniai rašomi tada, kai jis temą atskleidžia platesnėme kultūrinėme kontekste. Čia yra esminis skirtumas tarp 7 ir 6. Tai yra pagal tai mes matome, ar darbas tikrai yra 3 lygio. 7 taškai už interpretavimą rašomi tada, kai mokinys pasako ne tik, kas ir kodėl vaizduojama, tai yra ne tik analizuoja ir interpretuoja literatūros tekstą, bet ir kalba apie tai, kaip vienas ar kitas autorius atskleidžia šitą temą. Tai yra kalba ir apie raišką. Na ir bene daugiausia problemų mokiniams kelia sąsajos su kontekstu. Tai rodo ir kokybinės analizės, tai turbūt ir daugelio iš mūsų kasdienio darbo praktika atskleidžia kaip vieną iš didžiausių problemų. Dažnai mokiniai klausia, kiek sakinių konteksto turi būti. Ir netgi tikisi labai konkretaus atsakymo. 1, 2, 3. Ar užtenka tiesiog priklijuoti autoriui vienokią ar kitokią etiketę. Todėl mes, kai ruošėmės šitai konsultacijai su Irena, nusprendėme skirtingus kriterijus pasižymėti skirtingomis spalvomis. Tai yra tokia rusvai geltona spalva temos plėtotė, mėlyna spalva kontekstą, o žalia interpretacija. Be abejo, kai iš tikrųjų gauname gerai parašytą darbą, kai mokinys puikiai valdo kalbą, kaip įrankį visi šitie dalykai susipina. Ir sunku atskirti, išgraduoti, kur yra tema, kur yra interpretacija, kur yra kontekstas. Tai yra mokinys rašo nuoseklų vientisą tekstą. Daugelis mokinių tiesiog pernelyg kliaujasi išmoktais dalykais. Todėl jų darbai ir neatskleidžia gebėjimo savarankiškai analizuoti tekstą ir juolab logiškai, tikslingai susieti jį su kontekstu. Dar viena iš tokių problemų, kad dažnas mokinys, net ir perskaitęs kūrinius, ypač
prozos nesuvaldo turimos medžiagos ir nuklysta į tiesiog siužeto atpasakojimą. Bet atpasakojimas, kad ir koks jis sklandus būtų, tai nėra analizės elementai, kurių reikia, na, jau ir rašant pirmo lygio darbą. Aš pasirinkau rašinį temą Vilnius lietuvių literatūroje pirmiausia dėl to, kad mokinys remiasi čia trijų autorių kūryba – Kunčino, Martinaičio ir Marčėno. Du iš autorių yra poetai. Na, vis daugiau įsigali toks mitas, naratyvas, kad poezijos mokyti beveik ir nereikia, nes vis tiek ją niekas nesiremia. Aišku, vienas Martinaičio ar Marčėno eilėraštis galbūt kaip tekstas ir nebūtų, na, lygiavertis Kunčino romanui. Ir šitas darbas įdomus dar ir tuo, kad Kunčinui mokinys skiria dvi pastraipas ir kalba apie Vilnių visiškai skirtingais aspektais Kunčino romane. Na ir be abejo, kai šita tema buvo egzamine, buvo gajus dar vienas mitas, kad tai yra tema tik vilniečiams. Bet ir šitas darbas puikiai įrodo, kad apie Vilnių labai gerai ir įdomiai kalbėti gali ne tik vilniečiai. Taigi, pirmiausia, rašinio įžanga. Iki literatūros modernėjimo miestas buvo blogybių, nuodėmių kilmės vieta. Pavyzdžiui, Donelaičio metai, Biliūno novelės. Maždaug nuo 20 amžiaus pirmos pusės, literatūrai atsinaujinant, apie miestą imta kalbėti ir kaip apie natūralią vietą gyventi, ne tik kaip apie amoralumo šaltinį – Savickio kūrybą. Nors ir buvęs okupuotas, atskirtas nuo šalies, keitė statusą, bet svarbiausias kultūrą diktuojantis miestas lietuviams matyt visada yra sostinė Vilnius. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėtas LDK didžiojo kunigaikščio Gedimino 1323 metais. Nemažai lietuvių rašytojų savo kūryboje įamžino Vilnių. Kunčinas, Marcelijus Martinaitis, Aidas Marčėnas. Ką jų kūrybos herojams reiškia šis miestas ir ką tai sako mums, skaitytojams. Taigi, įžangoje iš esmės vyrauja kontekstas. Mokinys pradeda apskritai kalbėti nuo miesto vaizdavimo lietuvių literatūroje, akcentuoja tai, kad literatūrai atsinaujinant, modernėjant, apie miestą imama kalbėti kaip apie natūralią buvimo vietą. Tai yra įsivaizduojamas ne tik negatyviai. Ir tada pereina prie Vilniaus kaip svarbiausio lietuviams miesto. Tada įžangos pabaigoje formuluojama tezė. Nemažai lietuvių rašytojų savo kūryboje įamžino Vilnių. Įvardyjami autoriai iš įžangos pradžios akivaizdu, kad mokinys orientuojasi į modernę lietuvių literatūrą, nors įžangoje tikslių konkrečių aspektų ir neįvardyja. Įžanga jis užbaigia klausimu ir taip be jokios abejonės elgtis gali. Dabar pirmoji dėstymo pastraipa. Beneriškiausiai, tiksliausiai Vilnių yra aprašęs Kunčinas romane Tūla. Kunčinas 20 amžiaus pabaigos, 21 amžiaus pradžios prozininkas, poetas. Šis laikotarpis vadinamas postmoderniu, bet Kunčino kūryba nebejotinai moderni. Tūla tai patvirtina. Romano laikas – sovietmetis.
Pats autorius yra sakęs, kad tai romanas apie jausmus, bet visų pirma apie laiką. Tūlą galima vadinti sovietmečio kronika. Veiksmo, o daugiausia veiksmo erdvė – Vilnius. Romano protagonistas – bevardis valkata, poetas, inteligentas. Galime žvelgti į romaną ne tik kaip į grožinį pasakojimą, bet ir kaip į tikrovės refleksiją. Pats Kunčinas, kurį laiką gyveno bohemiškai, valkatavo Vilniaus gatvėse, miesto detalės romane realios. Vilnius herojui jo gyvenimo paraštės buveinė. Šis žmogus savo norų pasirinko tokią būti, tai tarsi maištas prieš idiotišką, beprasmę sovietinę santvarką ir ideologiją. Nors kartą jis pats savęs yra ironizuodamas paklausęs, kas yra šis bradegų iš rusų kalbos valkata, apsileidimas, nesirūpinimas niekuo. Protestas prieš totalitarizmą, herojus iš pirmo žvilgsnio, toks pat brodega, girtuoklis, kaip ir visi panašaus likimo. Jis yra skaudžiai patyręs santvarkos gniauštus. Valkatavimas, nedarbas, tada prilygo nusikaltimui, beprotystei. Jam teko kentėti girtuoklių kalėjime, pavadintame darbo profilaktoriumu, psichiatrinėje Vasaros gatvė 5. Vilnius Kunčino Tūlos herojai, kančios ir absurdiškos realybės simbolis. Pirmiausia, aspektą mokinys išskiria, kad Vilnius sovietmečio atspindys. Jis akcentuoja romano laiką šitoje pastraipoje sovietmetis. Ir aš tas mėlynom rodyklėm suvedžiojau, kaip per visą pastraipą tas kontekstas veikia. Tūlą galima vadinti sovietmečio kronika. Tada žmogus pasirinko tokią būti, tai maištas prieš beprasmę sovietinę santvarką. Čia jau yra temos plėtojimas ir toliau interpretacijos detalės. Skaudžiai patyrė santvarkos gniauštus, teko kentėti girtuoklių kalėjime, psichiatrinėje Vasaros gatvė 5. Ir iki pat pastraipos apibendrinimo tas kontekstas nėra pametamas. Vilnius Kunčino Tūlos herojai, kančios ir absurdiškos realybės simbolis. Nematome čia jokio turinio atpasakojimo. Mokinys labai gražiai ir tikslingai atsirenka detales. Tai yra labai svarbu neprirašyti, ko reikia ir ko nereikia. Tai yra atrinkti tai, ko prašo tema ir tai, ko reikalauja pasirinktas kalbėjimo aspektas. Be sovietmečio, kalbėdamas apie Tūlą, mokinys dar remiasi ir biografiniu Kunčino kontekstu. Kalbėdamas apie pasakojimą kaip tikrovės refleksija, jis mini, kad Kunčinas, kurį laiką gyveno bohemiškai, valkatavo Vilniaus gatvėse. Todėl be abejo tos miesto detalės romane realius. Konteksto kartais užtenka ir vieno sakinio, jeigu juo remiamasi tinkamai ir tikslingai. Kitoje pastraipoje apie Tūlą, apie Vilnių kalbama jau visiškai kitu aspektu. Bet net ir visiškoje tamsoje gali sužibėti viltis. Taip herojaus Vilniuje suspindo meilė moteris vardu Tūla. Beprotiškas svaigus ryšys spontaniškai užsimezgė vienoje užupio. Vilniaus rajonas, bohemos vieta, kaip Montmartras Paryžiuje,
kavinių. Ši moteris, kaip šviežio vėjo gūsis, įsiveržė į Valkatos gyvenimą, praleido su juo meilės savaitę užupyje ir taip pat greitai jį paliko. Veikėjų ši moteris, tapusi gyvenimo meilė ir didžiausia viltimi gyventi, regėjos visur. Name su apside, Tūlos nuomotas būstas, kuriame jie savaitę kartu gyveno, gatvėse. Vilnius tartum sugėrė jų meilę ir prisiminimus. Ir Tūlai išėjus, skleidė juos išorę, kaip Vilnius įkūnyje herojaus dvasinį atsidavimą, prisirišimą. Po 7 metų kavinėje Rotonda, dažnoje inteligentų susibūrimo vietoje, Tūla vėl netikėtai užliejo Valkatos gyvenimą. Tarsi susiliedama su žeme, jie atbrido per balas nešdama basutės rankoje, visa vaikiškai žavi ir tyra. Kalva užupyje tą naktį tapo jų meilės bendrininke ir paskutinio šokio vieta. Varnalėšos, balandos, purvas ir ištryškės šaltinis, jų kūniškos ir dvasinės meilės susiliejimo simbolis. Tūla, trapit vienadienės laumžirgis, jų meilė žaibo blyksnis, o Vilnius jų Tūlos herojų globėjas, atminties saugotojas. Taigi, antras aspektas pasirinktas Vilnius, tai yra meilės ir prisiminimų erdvė. Čia jau kontekstas iš esmės nebeplėtojamas. Yra viena užuomina, kad užupis bohemos vieta, kaip Montmartras Paryžiuje. Be abejo, kartais, na ir tos tiesos, kurias mokiniai perskaito vadovėlyje, puikiausiai tinka jų rašiniui, jeigu tik jie geba savarankiškai analizuoti tekstą. Kitų kontekstų šitoje pastraipoje net ir nereikia. Čia daugiau dėmesio skiriama pačiai temos plėtotai. Vilnius tartum sugėrė jų meilę ir prisiminimus ir skleidė juos į išorę. Ir vėlgi labai kryptingai aspektas nagrinėjimas atrinkamos detalės, kurios svarbios įrodyti tamai, ir padaroma išvada, kad Vilnius Tūlos veikėjų globėjas ir atminties saugotojas. Taigi Vilnius atsiveria dviem skirtingais aspektais, kaip meilės ir kaip kančios erdvė. Viena vertus, jis tampa ir istorinio laiko liudytojų, sovietmečio liudytojų. Kita vertus, Vilnius saugo asmeninę pasakotojo istoriją. Taigi, dvi pastraipos, du visiškai skirtingi to paties romano aspektai. Na ir, sakyčiau, gana netikėtai ir netradiciškai mokinys pasirenka šitai tamai Marcelijaus Martinaičio eilėraštį. Na, kai tema apie Vilnių, labiausiai tikėtina turbūt būtų išvystę analizuojama Maironio Vilnių, Vaičiūnaitės eilėraščius apie Vilnių, na, galbūt Milošą, o čia sprendimas pasirinkti vieną iš Kukučio baladžių. Pradžioje labai aiški graži sąsaja, jau čia aišku per gilėją struktūrą, su prieš tai buvusiais aspektais. Vilnius ne tik atskiro žmogaus išgyvenimų, bet ir viso šalies atvaizdas, jos padėties, nuotaikos, veidrodis. Sovietmečio poeto, eseisto, tautosakos tyrinėtojo Marcelijaus Martinaičio eilėraštyje Kukutis katedros aikštėje sapnuoja Žuviliškių kaimą, veidrodžiu tampa Vilniaus katedros aikštė.
kaip svarbiausia miesto, o kartu ir šalies zona, pristatanti šalį. Martinaitis – žemdirbių kultūros atstovas. Per keistokus personažus ezopinę kalbą žmonėms sovietmečių kalbėjęs tai, kas buvo draudžiama. Tiesa. Vienas tokių – Kukutis. Šioje baladėje jis iš gimto kaimo atvyksta į Vilnių, katedros aikštėje. Ten padeda galvą ant duonos, užmiega ir pradeda sapnuoti savo kaimą. Duona čia tampa atminties, nykstančios, bet savos ir įkvepiančios kultūros simboliu. Staiga aikštėje atsiranda kiaulių, žmonių iš kaimo įvaizdžių, o pribėgęs pareigūnas liepia Kukučiui baigti sapnuoti, gabenti viską iš aikštės, esą atvažiuoja žemaičių delegacija ir visa tai juk padarys gėdą. Baladės pareigūnas, valdžios, miesčioniškos visuomenės, besigėdėjančios savo kultūros ir jos vertybių atspindys, parodantis agrarinės kultūros nykimą. Kukutis šios nykstančios kultūros žmogus, kuriam skauda dėl aplinkos atšiaurumo. Martinaitis nejučia, galbūt to visai ir nenorėdamas, nukreipė į 19 amžiaus vokiečių filosofą Friedrichą Nyčę. Kiek tiesos pakelia, kiek tiesos drįsta protas. Vilnius katedros aikštė, Martinaičio eilėraštyje Kukutis katedros aikštėje sapnuoja Žuveliškių kaimą, yra kultūrų priešpriešos, naujoji kultūra nedrįsta pripažinti lietuvių tautos tikrumo, vertybių, veidrodis. Taigi, pirmiausia, aš atkreipčiau dėmesį vėlgi į tai, kaip kryptingai plėtojama tema šitame darbe. Vilnius visos šalies atvaizdas, jos padėties veidrodis ir kaip prieinama iki baigiamosios išvados, kad Vilnius katedros aikštė yra kultūrų priešpriešos veidrodis. Naujoji kultūra nedrįsta pripažinti lietuvių tautos tikrumo vertybių. Dažniausiai rašiniuose mokiniai, darydami dalinę išvadą, tiesiog pakartoja tai, kas pasakyta teiginyje. Ir tada natūraliai kyla klausimas, tai kam reikėjo visos dėstymo pastraipos, jeigu vėl tiesiog pakartojama tas pats. Čia akivaizdžiai darant išvadą atsiranda jau ir naujų duomenų, analizės duomenų. Konteksto nėra labai daug, vėlgi, kaip ir kalbant apie Kunčiną, paminimas sovietmetis. Bet, na, ne tik Martinaičiui priklijuojama tam tikra etiketė, kaip dažniausiai būna. Su sovietmečiu susijęjama ezopinė kalba, leidžianti pasakyti tai, kas draudžiama. Na, su tautosakiškumu žemdirbiška kultūra, aišku, siejasi vienas iš pasirinktų personažų – Kukutis. Na ir pastraipos pabaigoje atsiranda dar tokia kontekstinė užuomina, aliuzija į Nyčės mintį, kiek tiesos pakelia, kiek tiesos drįsta protas. Taigi, trečioje pastraipoje mokinys nuo asmeninės žmogaus istorijos pereina prie platesnio šalies vaizdo. Ir Vilnius tampa na veidrodžiu visos šalies. Toks platesnis aspektas plėtojamas ir ketvirtoje dėstymo pastraipoje.
kurioje analizuojamas Aido Marčėno eilėraštis Plikledis katedros aikštėje. Šių laikų poetas, eseistas Vilnietis Aidas Marčėnas eilėraštyje Plikledis katedros aikštėje iš rinkinio Dėvėti papildo Vilniaus kaip atspindžio prasme. Šis eilėraštis yra palimpsesto modernaus rašymo būdo pavyzdys. Palimpsestas rašymas iš naujo ant nuskusto pergamento. Eilėraštis intertekstualus. Minimas romantikas Mickevičius, eilutės iš jo poemos Ponas Tadas parafrazė. Tėvynė už sveikatą brangesnė, bet mastom apie šiandienos visuomenę, beveik kaip baltakė, pigi. Išryškėjęs skaudulys dėl girtuokliaujančios tautos, pamiršusios patriotizmą, yra įvaizdžių iš dabartinės popkultūros. Čiuoškim, čiuoškim, populiariosios muzikos atlikėjo Jankavičiaus daina, daino žodžiai, per užšalusią tėvynę, apledėjusią katedros aikštėje, kurioje slidinėjo Jėzus. Ironizuojamas, pašiepiamas Jėzaus vaikščiojimas vandeniu, sumenkusio tikėjimo simbolis. Šiame Marčėno eilėraštyje ironiškai, bet kartu ir skaudžiai žvelgiamai sušalusius, abejingus lietuvius, o šis sustingimas perkeliamas į Vilnių, į katedros aikštę. Taigi, čia mokinys renkasi kitokį kultūrinį kontekstą, kalbėdamas apie palimpsestą ir apie eilėraščio intertekstualumą. Viena vertus, tai yra ir raiškos aptarimas, parafrazė, kita vertus, tai yra ir kultūrinis kontekstas, kai atpažįstama parafrazė Mickevičiaus eilutės apie tėvynę už sveikatą brangesnė. Tiesa, eilėraštyje minimas ir Adomas. Tai dar viena buvo nuoroda į Mickevičiaus poną Tadą. Susiejamas kultūrinis kontekstas su populiariaja kultūra. Čiuoškim, čiuoškim. Na, žvaigždutė reiškia nedidelį netikslumą, daino žodžiai yra čiuoški, čiuoški, bet be abejo toks netikslumas tikrai nekenkia interpretacijos pagristumai. Na, kadangi rašinys gana didelės apimties, galbūt kalbėdamas apie Marčėną, mokinys jau ne viską ir suspėjo pasakyti. Nes vis dėlto tai egzamino darbas, ne klasėje rašytas, vadinasi, laikas labai ribotas ir griežtai ribotas. Bet kartais ir tokios atrodytų net ne visai išbaigtos galbūt pastraipos užtenka, kad suprastum, jog mokinys puikiai supranta tai, ką jis rašo ir puikiai supranta temą ir moka analizuoti tekstus. Dar vienas kultūrinis kontekstas yra biblinis. Ironizuojamas Jėzaus vaikščiojimas vandeniu. Taip, kaip Marčėno eilėraštyje sakoma, slidinėji po aikštę, lyg eitum vandens telkiniais, bet nėra čia stebuklo, negali jo būti, yra. Ko gero šitą vietą galėjo mokinys ir kitaip interpretuoti, kalbėti apie Petro bandymą eiti vandenį ir skendimą, bet puikiausiai tekstas leidžiasi interpretuojamas ir šitaip. Na ir be abejo mokinys puikiai geba susieti tai, kas svarbu Marčėno poezijoje,
tai yra gerai žinomus kultūros tekstus su populiariosios kultūros ženklais. Tai yra iš tiesų parodyti teksto intertekstualumą. Ir kaip ir pastraipoje apie Martinaitį, na, Vilniaus katedros aikštė tampa vėlgi visos Lietuvos simboliu. Du tekstai irgi pasirinkti labai tikslingai. Abu du susiję su katedros aikšte. Nes dažnai, kadangi prašoma remtis dviejų autorių kūrybą, mokiniai juos pasirenka tiesiog formaliai. Apie tai rašė Maironis, apie tai rašė ir Vaičiūnaitė. Ir tų giliųjų sąsajų tarp analizuojamų tekstų dažnokai nebūna. Vadinasi, labai svarbu turbūt mokiniams ir paaiškinti, ir parodyti, kad ta sąsaja neturi būti tik tai formali. Kad geras rašinys bus tik tada, kai, na, kūrinius jie gebės tiesiog organiškai susieti į vieną visumą. Kai turės aiškę viziją savo rašinio. O kiek ta vizija aiški, paprastai parodo išvados. Būtent. Tai yra apibendrinimas pagrindinė rašinio mintis. Šių trijų autorių Kunčino, Martinaičio, Marčėno kūriniuose Vilnius viena privalomų kūrybos sudedamųjų dalių. Kunčino romane Tula šis miestas kančios, skaudžios realybės liudytojas, bet ir vilties, meilės, atminties sargas. Martinaičio Kukutis sovietmečiu buvo tieso šauklys, o baladėje Kukutis katedros aikštėje sapnuoja Žuveliškių kaimą, išryškėja skirtingų kultūrų susidūrimas. Aidas Marčėnas su Plikledžiu katedros aikštėje per dažnai lankoma savo sostinę mums nuolat gali priminti dekadanso realybę ir poreikį iš jos vaduotis. Taigi, apibendrinta visų trijų autorių kūryba ir grįžtama prie to, ką mokinys sakė įžangoje. O įžangos pabaigoje įskėlė klausimą, ką trijų autorių kūrybos herojams reiškia Vilnius ir ką tai sako mums skaitytojams. Vadinasi, jeigu keliamas klausimas, jį turi būti pateiktas ir atsakymas. Na, kaip aš dažnai kartoju savo mokiniams, kad jeigu įžangoje sakoma, kad eisim į Kauną, o nueinama į Paryžių, tai jau yra blogai. Vadinasi, sąsaja tarp įžangos ir pabaigos, jinai irgi turi būti. Įžanga yra savotiška vizitinė kortelė. Mokinio pažadas, ką jis duos rašydamas rašinį. Ir todėl pabaigoje yra labai svarbu sugrįžti prie to, kas buvo pasakyta. Ypač tada, kai įžangoje neišskiriami konkretus aspektai, o kaip šitame rašinyje yra keliamas klausimas. Taigi atsakoma išvadose ir į klausimą, ką Vilnius reiškia visų trijų autorių kūrybos žmogui, kaip Kunčino romane. Miestas parodomas dvejopai ir skaudžios realybės liudytojas ir meilės atminties sargas. Na, šita mintis be abejo susišaukia su romane išsakytaja mintimi pasakotojo, kad Vilnių ir myli ir nekenčia, nes jame tiek daug kentėjo.
ir ką reiškia Martinaičio kukučiui Vilnius ir Marčėno poezijos žmogui. Na, užsimenama ir apie tai, ką tai sako skaitytojams. Na, kad kūryba visų trijų autorių ir ypač Marčėno mums gali nuolat priminti dekadanso realybę ir poreikį iš jos vaduotis. Tai tiek būtų apie Vilnių. Žinau, aš jokių klausimų nematau. Tai galbūt tada dabar galiu jau žodį suteikti Irenai. Gerai, ačiū. Pabandysime. Gerai, laba diena, kolegos. Mes šiandien apžiūrime du rašinius. Vieną jau apžiūrėjome. Du rašinius turinio aspektu. Ir prisimename, ką kalbėjome praėjusi kartą, rašinio, literatūrinio rašinio vertinimo aspektus. Ir gilinamės į turinį, bandome pasižiūrėti, kokia yra mūsų siekiamybė, kokio gero rašinio iš mokinių galime tikėtis. Mes su jumis skaitysime jau šiek tiek pažįstamą. Aš praėjusi kartą ėmiau tik gabalėlį, dabar visą rašinį. Ir pabandysime aiškintis irgi, kiek kontekstas reikalingas, ar jis tinks, ar tikslingai juo remiamasi. Pažiūrėsime, kiek imdamas didesnius prozos kūrinius, kiek mokinys pagristai interpretuoja, kiek čia tikėtina galime rasti, galime tikėtis, kiek analizės elementų. Taigi, motinos paveikslas literatūroje. Kadangi spalvas jūs matote, mėlyna spalva kontekstą, geltona ar ruda, rusva temos plėtotė, taip bandėm žymėti, tai galime iš karto pamatyti, kad konteksto yra daug. Šito rašinio įžangoje atrodo iš pirmo žvilgsnio, kad daroma tai, nuo ko stengiamės apsaugoti mokinius, kad nepradėtų nuo Adomo ir Ievos. Na, čia, sakykime, grįžta į antikos kultūrą. Mes ir pasižiūrėkime, kiek tikslingai tai yra daroma. Antikos mitas apie besisielojančią motiną Demetrą, turėjusią išleisti dukrą Persefonę į Hado karalystę, byloja apie motinystės svarbą. Tik būdama su dukra, ji buvo laiminga. O žmonės galėjo džiaugtis jos teikiamų žemės derlingumu ir vaisingumu. Jeigu prisimename Persefonę kaip mitinę veikėją, žinome, kad Persefonė buvo Dzeuso ir Demetros duktė ir kad Dzeusas tyliai leido Hadui ją pasigrobti. Motina Demetra
kentėjo šitą priverstinį išsiskyrimą ir pasiuntė į žemę badą ir sausrą. Todėl teko Hadui išleisti Persefonę bent dalį laiko būti su motina. Tai va, čia tas mitas yra labai gražus, vaikas jo viso nepapasakojo, tai yra visiškai suprantama, jo ir nereikia. Čia svarbu motinystė. Netekusi dukros kenčia Demetra ir žemė kenčia. O kai gražinama duktė, duktė gali grįžti pas motiną, džiaugiasi ir motina laiminga ir visa žemė. Na, daugelį šaltinių nurodoma, kad trečdalį laiko Demetra praleidžia požemyje, du trečdalius su motina. Bet čia, man atrodo, čia nėra esmė, kiek mėnesių galim neskaičiuoti, nevargti mėnesiais, bet vis tiek dalį laiko jinai grįžta pas motiną, tada ir motina laiminga, ir žmonės, ir visa žemė džiaugiasi. Atrodo, kad rašinio autorius peršoka prie prancūzų rašytojo Viktoro Hugo, minima jo mintis, prancūzų rašytojas Hugo teigia, jog moteris yra silpnos, bet motinos stiprios. Na, sakykime, tokia mintis, moteris yra silpnos, bet motinos stiprios, jinai savaip susijusi su mitu apie Persefonę. Motina iš tiesų stipri pasipriešinti neteisybei, su kuria tyliai sutiko Dzeusas. Ir, na, jos valia dukrai leidžiama grįžti pas motiną ir džiuginti bent kurį laiką, džiaugtis ir būti laimingoms. Tai va, tai čia ta graži mintis, jinai yra susijusi su antikos mitu ir susijusi toliau su tais kūriniais, kuriuose vaizduojama motina bus aptariama. Iš tiesų, vat ir šitas sakinys, ir ta formali jungtis rodo, kad daromas tam tikras apibendrinimas iš šitų kontekstų, sujungiamos mintys, motinystė suteikia moteriai valios stiprybės, sutaurina dvasę. Ir tada jau einama prie aspektų. Šita įžanga va tuo ir skiriasi nuo pirmojo rašinio įžangos, kad čia aiškiai formuluojami aspektai. Tokia motina, besirūpinančia šeima, aukojančia savo pomėgius, vaizduoja neoromantikę šatrijos raganą. Apibrėžiama ir autorius, ir aspektas. Kadangi tema motinos paveikslas lyg ir savaime kreipia į turinio komentavimą, į veikėjų paveikslų komentavimą, tai čia šitas aspektas yra visiškai aiškus. Šatrijos raganos motina myli vaikus, jais rūpinasi ir apskritai šeima gyvena, rūpinasi šeima, panašiai kaip ir Demetra neįsivaizdavo gyvenimo būti atskirai nuo dukters, persiskirti su dukra visiems laikams. Vakarų kultūros rašytojas Jurgis Savickis laužo šeimos moters archetipą ir atskleidžia tamsėje jos pusę – šeimos vertybių apleidimą ir silpnavališkumą. Na, bet sakykime, baigdama šitaip įžangą, autorius demonstruoja savo meistriškumą dėl to, kad ne vieno sakinio nėra, kurį aš galėčiau išmesti,
ar kurių vietą galėčiau įžangoje sukeisti. Viskas labai tikslu, tai, kas minima, tie konteksto faktai, kurie minimi, yra susijami, autoriai aiškus, aspektai aiškus. Ir pasirinkime, va čia pasirinkimas autoriaus nagrinėti šių dviejų kūrinių paveikslus, savaip susijęs ir su Hugo mintimi moteris silpnos, bet motinos stiprios. Pasižiūrėsime, kaip vaikas plėtoja. Tik tai turbūt reikia pasakyti ir tie, kurie vertino valstybinio egzamino darbą, žino, kad dauguma rašiusių jų rėmėsi Šatrijos raganos Sename dvare ir Jurgio Savickio novele Kova. Tai va, galime pasižiūrėti, kaip tai daro mokinys šitame darbe. Pirmoji dėstymo pastraipa pristato Šatrijos raganos vaizduojama motina iš to, kiek daug čia mėlynos spalvos, galime numanyti, kad konteksto yra gausu, tik svarbu įvertinti, kiek tikslingai juo remiamasi. Krikščioniškosios pasaulėjautos rašytoja humanistė Šatrijos ragana apysakoje vaizduoja motiną, kuri yra vaikų auklėtoje ir santarvės namuose puoselėtoje. Rašytoja vaikystę praleido Labūnavos ir Užvenčio dvaruose, kur buvo itin mylima, mokoma rūpestingų tėvų. Glaudus ryšys ją siejo su motina, kurią pavadino beveik šventa, iš jos perėmė meilę nuskriaustiesiems atlaidumą. Laimingos dienos praleistos vaikystės ar jaunystės dvare tapo kūrybinio įkvėpimo šaltiniu. Apysakoje atskleidžiamas altruistiškos motinos paveikslas. Apysakoje ne tik pirmą kartą panaudotas, na turbūt dienoraščio forma panaudota, ne motyvas, siekiant atskleisti neoromantikams būdingą intymų kalbėjimo būdą, bet ir vartojama reta žemaitiška žodžio mama forma – mamatė. Trijų vaikų motina Marija jaučia, kad yra kažkokių slaptingų siūlų ryšančių vaiko širdį su motina. Jis stengiasi mokyti vaikus lietuvių kalbos, tai jos dorinė pareiga. Vedasi vaikus į darbą, turbūt turime omeny į lauką, kur dirba valstiečiai ir tėvelis ir Liudvikas, groja jiems. Pasitelkdama krikščionišką įtikėjimą auklėje, ugdo moralę. Glaudų mamos ir dukros ryšį atskleidžia Irutės elgesys. Ji norėjo taip sėdėti, taip vaikščioti, kaip mamatė. Čia pusė pastraipos, aš tuoj skaitau kitą pusę, tęsim, bet dabar čia yra didžioji dalis pastraipos yra kontekstas. Kas minima, pasižiūrėkime ir kaip tai paskui susiejama pastraipoje. Krikščioniškos pasaulėjautos, humanistė, aišku, remiamasi ir tikslingai remiamasi rašytojos vaikystės, jaunystės metais praleistais dvaruose. Iš šeimos suformuotų, iš šeimos išsineštų supratimu, kad tėvai rūpinasi savo vaikais, tėvai atsidavę savo vaikams. Motina Šatrijos ragana irgi buvo pavyzdys, kaip reikia gyvenime dalytis su kitais. Ir vat
Laimingos vaikystės ir jaunystės prisiminimai įkvepia apysaką ir vaizduojama motina yra tokia pati altruistiška, kaip ir šatrijos raganos motina. Taip, vadinasi, šitas kontekstas yra iš tiesų, jis tikslingai ir tinkamai naudojamas, jo tikslingai ir tinkamai remiamasi, dėl to, kad jau jis grindžia altruistiškos motinos paveikslą, motiną kaip mamatės prototipą galime suvokti. Ir paaiškina, kodėl tokia namus puoselėjanti, vaikus auklėjanti, altruistiška motina vaizduojama apysakoje. Toliau neuromantinis kontekstas, bet vėl, kad neuromantikė jau buvo paminėta. Tik tai atkreipčiau dėmesį, kad čia jau siejama ir analizė, ir kontekstas. Su neuromantizmu siejamas intimus, atviras, kartais išpažintinis kalbėjimo būdas, tam reikalingas dienoraštis, kurio fragmentus apysakoje skaitom. Na ir paminima irgi, kad žemaitiška žodžio mama forma mamatė, bet tam, kad žinotum, reikia ir supratimo šiokio tokio, ir kalbos konteksto. Toliau atkreipčiau jūsų, mėly kolegos, dėmesį į tai, kad vaiko kalba yra turininga ir jis geba rasti, kaip kalbėti apie panašius dalykus, bet skirtingais žodžiais. Pavyzdžiui, ir čia jis randa vaikų auklėtoje, santarvės namuose puoselėtoje, altruistiška motina, atlieka savo dorines pareigas, pasitelkia krikščionišką įtikėjimą vaikus auklėdama. Itin glaudus ryšys su dukra Irute. Na ir kaip sakiau, vengiama pasakoti net ir atskirų, komentuoti atskirų epizodų, dėl to, kad rašinio apimtis vis dėl to ir laikas, per kiek laiko mokinys turi pasakyti, riboja. Bet labai parašyti rašinį. Bet labai aišku, kokie epizodai iš to, ką mokinys komentuoja, lengvai atpažįstame. Kad pavyzdžiui, čia mokinys prisimena, kaip į Rusę apsisprendė sekioti visur mamatę ir daryti viską taip, kaip mamatė daro. Toliau aiškinama, nagrinėjamas mamatės paveikslas ir jo santykiai su vyru, kadangi vyras tikisi, kad ji rūpinsis ūkiu, tai mamatė slopina savo dvasios prasiskleidimą, groja ir skaito tik laisvu laiku. Marija masto, jog ne visada galima esą daryti, kas malonu. Ir žmogui maloniausia atminti tas valandas, kuriuose jis apgalėjo pats save. Čia turbūt iškyla mūsų atmintyje epizodas, jis nėra papasakotas, bet iškyla Kazelės mirties epizodas ir kaip mamatė aiškina Irusei, kodėl dera atiduoti savo gražiausią rubelį mirusiai Kazeliai, kad pasipuošusi susitiktų. Ir ten yra šitas mamatės sakinys, iš kurio žodis cituojamas. Beveik sakinys perfrazuojamas. Žmogui maloniausia atminti ne tas valandas, kai jis puošėsi, o tas, kada jis apgalėjo pats
save. Bet tai labai aišku, kad mokinys nepasakoja, bet jis puikiai išmano ir tuo epizodu gali pasiremti tiesiog pačią idėją, paima iš epizodo. Toliau autorius šiek tiek užsimena, kad vyras tikisi žmonos šeimininkės, žmonos ūkio prižiūrėtojos. O mama, tai jau sakyta, du kartus jau minėta, kad yra krikščioniškos pasaulėjautos ir kaip dora krikščionė, ji negali sau leisti simpatijos, nors ponas Jonavičius akivaizdžiai jai simpatizuoja. Taigi, būdama dora krikščionė, ji neatsako į pono Jonavičiaus jausmus, nors jaučia jų sielų giminystę. Kadangi mama tai iki šiol aiškinama, kad ji rūpinasi mokyti vaikus kalbėti lietuviškai, auklėja juos, kad vyras nori, kad ji rūpintųsi ūkiu, mama tai neleidžia sau mėgautis gyvenimo džiaugsmais, jinai pareigas šeimai pirmiausia atlieka. Tai mokinys apibendrina tai, ką aiškino, nors iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad Marija motinos vaidmuo žlugdo, iš tiesų gyvendama dėl kitų, ji įprasmina savo būti. Taip, tie geri darbai prasmina ir tada jungiamas prasmingai kontekstas. Pasak literatūrologės Viktorijos Daujotytės, apysakoje jausmai slepiami, o dvasia keliama. To kelimo kryptis į kitus, kitiems, kitam. Taip gražiai ir prasmingai pasiremiama įtvirtinti skaitytojo sąmonėje idėją, kad mamatė nėra auka, nesijaučia auka, nesąmoningai savo gyvenime labiausiai rūpinasi kitais. Matydama, jog yra autoritetas vaikams, ji jaučiasi laiminga. Vėlgi, sąsaja su Demetra. Demetra laiminga, kai gali matyti dukrą Persefonę, džiaugtis jos laimę ir pati jaučiasi laiminga ir siunčia laimę kitiems žemės žmonėms. Ir Marija, matydama, kad vaikai auga geri, džiaugiasi bendravimu su jais ir jaučiasi laiminga. Antikos dramaturgas Sofoklis teigia, jog vaikai tampa inkarais išlaikančiais motiną gyvenime. Taip, dar vienas kontekstas paremintis, kiek svarbus yra, kuo svarbus, kaip svarbus yra vaikai, kad buvimas su jais įprasmina ir mamatės ir apskritai motinos gyvenimą. O rašytoje, suvokdama šeimos buvimo kartu svarbą, metaforiškai vadina ją lizdu, kuriam nevalia iširti. Žinome, kad čia tiesioginė nuoroda į pabaigos eiliuotą tekstą apie lizdelį. Dabar jūs vėl visi lizdelį susukė ten, kame jau nieks neirsta. Lizdeliui nevaliai iširti, nesvarbu šiapusybėje ar anapusybėje, bet apysakoje tikima šatrijos ragana, tiki, kad lizdelis, šeimos lizdas, šeimos lizdelis yra amžinas. Tiesiog, kai išeina, iškeliauja artimiausi žmonės į anapusybę, jie ten susuka lizdelį ir kartu buriasi jame
toliau. Taip gražiai Šatrijos ragana baigė apysaką ir gražiai šitą akcentą, lizdelio metaforą primena ir mokinys. Ir apibendrinama ilga pastraipa. Tad Šatrijos ragana aprašo motiną, kuri suteikia prasmę savo gyvenimui, rūpindamasi vaikų mokymu ir šeimos gerovė, nors ir tenka atsisakyti meninių polinkių. Taip, kas paukojama, čia jau buvo pasakyta, kad groja ir skaito tik laisvu laiku, kad turi daug laiko skirti šeimai. Tai kai ko tenka atsisakyti, bet rūpinimasis vaikais ir šeima įprasmina mamatės gyvenimą. Antra pastraipa nagrinėja Savickio motiną, bet vėlgi pažiūrėkime, kiek tikslingai mokinys remiasi kontekstu, nors netoks ilgas, netokia didelė laiko skirtis, kai kūrė Savickis ir Šatrijos ragana, netoks didelis laiko atstumas, bet pasaulėjautos skirtumai, rašytojų pasaulėjautos skirtumai yra akivaizdus. Modernistas, artimiausias ekspresionistų meniniai pasaulėjautai Jurgis Savickis novelėje Kova atskleidžia lengvabūdiškos motinos, kurie rūpinasi savo malonumais, o neatlieka šeimininės pareigas paveikslą. Skirtingai nei Šatrijos ragana, rašytojas vaizduoja žiaurų ir negailestingą pasaulį, vakarietiškos kultūros paveiktas, Savickis, kaip ir būdinga ekspresionistams, vaizduoja neigiamą pasaulio modelį, motiną, kuri vadovaujasi hedonistiška gyvenimo etika ir siekia patenkinti žemiausius poreikius. Taigi šitaip per du skirtingus, nors panašių laiku rašiusius autorius sukabinama įžanga ir dėstymo pastraipos. Galime sakyti, kad nagrinėdamas Šatrijos raganos mamatės paveikslą, nagrinėdamas autorius atskleidžia, kad motina iš tiesų stipri, kad daug ko atsisakytų dėl savo vaikų, dėl savo šeimos gerovės, daug ką paukotų. O moteris silpna. Vat Savickio motina kovoje tik trumpą akimirką prisimena savo svarbiausią motinos vaidmenį. Todėl ir remiamasi modernizmo ekspresionizmo kontekstu, kalbama apie kitokį pasaulio pajautimą ir kitokią vaizduoseną. Vaizduoja žiaurų ir negailestingą pasaulį, neigiamą pasaulio modelį. Ir va, tarsi tas pasaulis savai pritraukia ir motiną, kuri čia yra susižavėjusi akivaizdžiai hedonistišką gyvenimo etiką. Cituodamas Balio Sruogos mintį, kad Savickis ir turiniu kitoks, ir raiška, jo stilius yra kitoks, prozos stilius kitoks. Mokinys aiškiai pabrėžė jo modernistinį kitoniškumą, ypatingumą. Ne vien kas būdinga ekspresionistams, bet apskritai kaip modernus menininkai žiūri į pasaulį kritiškai, skeptiškai.
Ir to, gal dėl to ir motina vadovaujasi hedonistinė etika ir siekia patenkinti pirmiausia savo poreikius. Aš ir praėjusi kartą minėjau, kad čia autorius gana vykusiai prisitraukė ir kitą kontekstą ir cituoja, primena Nyčės mintį, kad žmogaus prigimti jungiasi apoloniškasis ir dionisiškasis pradas. Ir toliau einama prie Savickio kovos motinos, kuri pasiduoda dionisiškajam pradui, žemina save. Tai va taip, niekur kontekstas nepaliekamas, nesusietas su kūriniu, su kūrinio interpretacija. Visur jis minim, jo yra daug, bet jis minimas, toks, koks reikalingas, juo remiamasi. Ir pradedamas analizuoti Savickio motinos paveikslas, iš karto jos ir vaiko santykiai, jos paveikslas, kūrinyje atskleidžiamas vaiko akimis. Sodietis berniukas norėtų, kad mamanka nebūtų tokia graži ir labiau juo rūpintusi, tačiau jos aplaidumą ir tikrąjį būdą įrodo vaiko išvaizdą. Na, prisimenamos detalės. Berniukas džiūsna, sunki milinė, per dideli batai. Tokia vaiko išvaizda kontrastinga motinos portretui, motinos paveikslui. Ji dailiai apsirengusi, veidas pudros nubertas. Mamanka metaforiškai vadinama neramiaja miestelio siela ir patraukliai išvaizda vilioja vyrus ar pati išlėpsta pamačiusi kokį kavalierių. Baisiausia jos yda alkoholizmas. O už girtokliaujančią moterį nėra nieko baisiau. Vaikas tokį motinos elgesį vertina sakydamas, kad ji durna. Tačiau neįsižada jos, vadina geriausia pasaulyje močiute. Deja, net ir suradęs motiną traktierijoje laisvė, vaikas nepajėgus pažadinti jos motiniškų instinktų. Vaikas parbloškiamas vežimo, o motina išsiveža vyrai. Neveltui Balys Sruoga mini, jog Savickis žodžiai sako vieną, o pro eilutes trykšta visai kas kita. Ekspresyvus raudono velnio uodegą šluojančio gatves vaizdas byloja apie blogio triumfą. Vat susiejama su interpretacija, susiejamas kontekstas, ekspresionizmo kontekstas, neigiamas pasaulio vaizdavimas. Ir čia triumfuoja blogis ir todėl pabaigoje randasi ekspresyvus raudono velnio, kuris miesteliui iškiša liežuvį vaizdinys. Vėlgi nepasakojami epizodai, imama tai, kas reikalinga vaiko ir motinos išvaizdos kontrastas. Išvaizdai pabrėžia, kad vaikui per sunkus tas vaidmuo tapti šeimos tėvų ir surinkti šeimą. O neramioji miestelio siela, mamanka, viliojanti vyrus vaiko akimis yra durna. Tos detalės, kurios iš tiesų atskleidžia priešingą nei Šatrijos raganos motinos paveikslą. Galite kipti, kad galbūt truputuką perlengta, hiperbolizuota baisiausia jos yda alkoholizmas. Aš suprantu, kad tiesiog mokinys, na, neištveria, pasako ir savo poziciją, o už girtokliaujančią moterį nėra nieko baisiau. Na, gražu, čiagi galima išgyventi, na, iš tiesų girta. Ir vaikas sako, ar nematote, kad ji girta. Bet tokia yra šita motina, kuriai jos poreikiai yra svarbiausi. Taigi,
Ir apibendrina šitą irgi ilgą pastraipą autorius. Dar kitais žodžiais pasakydamas, dar kitaip, va aš ir atkreipiu jūsų dėmesį, kad svarbu, jog mokinys iš tiesų ir apibendrinto įrastų, kaip nekartoti visą laiką tų pačių žodžių. Čia jis dar kitaip. Savickis įamžina gaivališkos prigimties motiną, kuri žlugdo savo ir vaiko gyvenimą. Vat iš tiesų jau tada ir vaikas susiejamas, apie kurį buvo kalbama, kuris bando įsivesti motiną ir poveikis vaikui žlugdo gyvenimą. Šatrijos raganos mamatė augina, vaikų gyvenimą stiprina, augina, ugdo juos, šita žlugdo. Ir jos gaivališka prigimtis, hedonistiniai polinkiai yra patys svarbiausi. Tokia yra šio paveikslo spalva pagrindinė. Vaikas labai gražiai apibendrina, nekartodamas to, kas buvo pradžioje, to, ką jau pasakė, bet padaro ir išvadą, o kągi išaiškino. O išaiškino, kad ir jos gyvenimas, ir vaiko gyvenimas. Juk vaiko gyvenimas aiškiai netoks, apie kokį jisai svajoja. Ir apibendrinimas vėlgi sujungiami abudu autoriai, dar bendriau stengiamasi pasakyti, kuo ypatinga šatrijos raganos mamatė, pasiaukojanti, siekia šeimyninės laimės, išauklėti dorus vaikus. Na, skaitėme, kad tokia yra jos gyvenimo prasmė. Savickio mamanka neatsakinga, rūpi ne šeima, o malonus ir lengvas gyvenimas. Abu autoriai rašo skirtingai, bet abudu rašytojai įrodo motinos svarbą vaiko augimui ar pasaulėjautos formavimuisi. Čia jau pabaiga dažnai būna tokia stilistinių ar kalbos požiūrių, tokia lyg ir suklaidelė viena kita. Bet tai čia mintį galima suprasti. Gražiai sujungia abudu autorius, vienas su minusu, vieno motinos įtaka bloga, žlugdo vaiko gyvenimą, kita savo vaikus stiprina, augina juos lietuviškos dvasios, dorus, jautrius, besidalyjančius su neturinčiais ir panašiai. Tai toks apibendrinimas, mano galva, yra gana vykęs. Dabar gali kilti klausimas, kaip daryti, dažnai iš tiesų būna sunku atskirti, kai yra dideli prozos kūriniai, imami dideli prozos kūriniai, aišku, sunku daugiau analizės elementų įvesti, išaiškinti. Daugiau čia turbūt būna interpretacijos, galbūt ir pasigendame analizės. Galime tiesiog, nors pirmą jau rašinį skaitėte, aš dar įkėliau vieną pastraipą iš kitokio rašinio kelionės prasmės literatūroje. Tiesiog įkėliau, kad pasižiūrėtume, kaip mokiniai, kai nagrinėja eilėraščius, jie turi daugiau galimybės pasiremti kūrinio analizę. Krivickas iki pat žūties dalyvavęs antisovietinėme pasipriešinime, poezijoje įprasmino sąmoningą artėjimą į mirtį kaip altruistišką gyvenimo kelionę.
Eilėraštis laukinių rožių šlamesys pasirenkamas, jame vaizdžiai atskleidžiama besiaukojančio individo kelionė. Lyrinis subjektas partizanas, pasidabinęs galvą laukinių rožių vainiku, kančios simbolis krikščionybėje, kopia į kalną. Individo kelionės fatališkumai prasmina metaforas snieguos žiūrėjo kraujo gėlės. Taip, jisai atsigręžęs, mato sniege paliktą kraujo pėdsaką, kraujo gėlės. Epitetų išdidė apibūdinta viršūnė galima interpretuoti kaip Golgotos kalną. Šiame eilėraštyje kelionės motyvą galima suprasti ne tik kaip tikėjimo pasirinkimą ribinėje situacijoje, bet ir kaip individo besiaukojančio dėl tautos laisvės gyvenimo metaforą. Ši egzistencija įprasminusi kelionė ypač dažnai siejama su rudeniu. Ruduo pavadinamas dievišku, nes rudeniu eilėraščio žmogus broliaujasi su rudeniu dėl likimo panašumo. Nes man ruduo yra kaip tikras brolis, nes laukiam mes likimo to paties, rašė eilėraštyje rudenio lygumos. Tarsi nujausdamas, kad ir jam bus lemta baigti savo kelionę į Golgotos kalną rudenį. Tad Krivicko kūryboje kelione metaforiškai įprasminamas gyvenimas. Tuoj. Nu. Kurio tikslas – skausminga auka kitų geroviai. Aš tik noriu atkreipti dėmesį, kad jeigu mokinys nagrinėja vieną eilėraštį, tai vis dėlto turi jį esmingai analizuoti ir interpretuoti. Jeigu mokinys nagrinėja vieną ar du eilėraščius, jam yra paprasčiau parodyti, na, bent gal kartais taip atrodo mums, bet gal jam ir iš tiesų yra paprasčiau parodyti gebėjimus, analizuoti. Nes čia iš tiesų, nu, visi sakiniai analizuoja ir interpretuoja, aiškina kelionės motyvą. Čia daugiau dėmesio galima skirti raiškai. Kai tu kalbi apie didelę apysaką arba romaną, tai gali pasinaudoti pasakotojo pozicija, kontrastais, paralelėm, analogijom, gali paveikslo detalėm, charakterio detalėm pasinaudoti. Bet tiesiog rodau, kad poezijos gal nereikia ir mokiniams baimintis, o tiesiog reikia įgusti ją nagrinėti. Ir pasiremti puikiai galima. Ir kontekstas čia yra, tarsi nujausdamas, kad ir jam bus lemta baigti savo kelionę į Golgotos kalną rudenį. Gražiai sujungiamas biografinis kontekstas ir tekstas. Taigi, bandykime apibendrinti, ką išsiaiškinome, ką aptarėme. Pirmiausia, nuo to pradėjome ir užbaigime tuo. Geriausių rašinių autoriai geba tikslingai atsirinkti reikalingą medžiagą. Va čia yra labai toks svarbus aspektas, kad mokiniai nepasakoja daugybės informacijos, nepateikia reikalingos ir nereikalingos, o jie kritiškai atsirenka, kas reikalinga. Ir šitie rašiniai rodo, kad medžiaga suvaldoma,
pateikiama apgalvotai ir kryptingai. Pirmo, dažnai ir antro lygio rašiniuose linkstama papasakoti. Taip remiamasi išmokimu ir linkstama papasakoti apie autorių ir kūrinį. Todėl tokiuose rašiniuose paprastai stokojama analizės ir interpretacijos, nes niekasgi nežino, kokia bus tema. Visi ruošiasi, mokosi apie autorius. Ir toliau ir paaiškėja, ar mokinys iš to, ką išmoko, geba atsirinkti tai, kas reikalinga ten. Programinė nuoroda yra tokia, kad mokinys rašydamas kūrinio interpretaciją grindžia turinio ir raiškos analizę. Taip, kaip ir sakiau, jeigu yra didelis kūrinys, galbūt tikslingai atsirenkami tam tikri epizodai, veikėjai. Jeigu yra neilgas eilėraštis, daugiau dėmesio raiškos ir turinio sąsajoms, raiškos analizei. Ir šitie rašiniai dar vieną labai svarbią mintį įrodo. To tikisi ir užduočių rengėjai, ir brandos egzaminų programos rengėjai, kad plėtodamas temą mokinys gebės tinkamai sieti interpretaciją su kultūriniu ar biografiniu kontekstu. Ir šituose rašiniuose ne tik gausu konteksto, bet juo tikslingai remiamas. Taip, čia matėte iš mėlynos spalvos, kiek daug kartais yra konteksto. Bet aš jums, kai pradėjome šitą rašinį žiūrėti ir sakiau, kad ne vieno sakinio aš negaliu išmesti ir pasakyti, kad jis nereikalingas konteksto sakinys. Viskas ten yra labai tikslu. Ir biografinis Šatrijos raganos ypač ir kultūrinis kontekstas, na, puikiai susieti su interpretacija ir kartais mes ir su Daiva dar tarėmės, kaip čia žymėti, nes kartais neįmanoma atskirti, nes viskas susiję ir kūrinio analizė, ir kontekstai, ir medžiaga interpretuojama. Taigi, motyvuotai remdamasis kontekstu, turinio ir raiškos analizė, mokinys, va tuose geriausiuose rašiniuose, jis tikrai geba išryškinti kūrinio prasminius akcentus tuos, kurie reikalingi jo rašoma tema. Taigi mums, kaip dirbantiems su abiturientais, mokytojams, kyla sunkus uždavinys, visada kybo virš galvos sunkus uždavinys įpratinti, ne išmokyti, nepasakoti visko, ką išmoksti. O dažnai tas viskas tai yra visų kartojami faktai. Bet atsirinkti iš faktų gausos dar neretai jie ir susipainioja. Atsirinkti tuos kūrinio elementus, tuos konteksto faktus, kuriais aš galiu pasiremti, interpretuodamas ir parodydamas temos sklaidą platesniame kontekste. Taigi svarbu, kad mokinys, jeigu didelis kūrinys, kad ne viską nagrinėtų. Jis negali visko nagrinėti, nenorėkime per daug. Bet kad tie epizodai ar charakteriai ar idėjos būtų labai kryptingai pasirinkti. Taigi, na, tikėkime, kad mūsų mokiniai įgus tikslingai pasinaudoti tą turimos medžiagos dalimi, kuri reikalinga,
Nes tik papasakodamas apie autorių, jis neparodo savo geriausių gebėjimų analizuoti, interpretuoti kūrinį. Dėl tos priežasties mes ir ėmėme gerus rašinius, kuriuos rašo mokiniai ne namuose, ne mokytojo konsultuojami, o kuriuos mokiniai rašė per egzaminą. Per tas įtemptas 4 valandas. Kaip matote, mokiniai gali padaryti labai daug, jeigu tik tai nori, jeigu jie įgunda savarankiškai mąstyti, ne atkartoti konspektų ir vadovėlių tiesas, o savarankiškai paimti tai, kas reikalingiausia, ir šitai išskleisti savo tekste. Tai turbūt ir viskas, ką norėjome šiandien pasakyti. Dėkui visiems dalyvavusiems ir pasimatysime per kitą konsultaciją. Labai ačiū Irenai ir Daiva. Ir Irenos iš tikrųjų pasakojimo analizės pabaiga baigės labai simboliškai didžiai savaitėj Krivicko žodžiais apie Golgotą. Tai iš ties daug minčių kyla klausantis mokytojų, ypač kai kalbam apie tai, kaip sunku iš ties atskirti, kur yra kriterijus, kur yra rašinyje citatos fragmentai susiję su temos plėtote, kur su struktūra, kur su kontekstu, viskas tikrai labai labai yra susipynę. Kad ir tam rašiny, apie, kuris pradedamas apie Demetrą, ar ne, juk tai yra ir struktūros komponavimo reikalas, ar ne, ne tik kontekstas. Ir kitą kartą mes ir kalbėsime apie samprotavimo rašinį, taip pat kalbėsim apie visą jo turinio vertinimą, tačiau vienas iš akcentų nebejotinai bus struktūros. Ir čia prisiminsime ir šiandien aptartus rašinius ir lyginsim, kaipgi galima komponuoti literatūrinį rašinį, kaip galima komponuoti samprotavimą. O dabar, gerbiamos kolegės, turim keletą klausimų. Vienas iš jų, ar tai darbai įvertinti 100-ukais. Tai iš tikrųjų, tuos klausimus atsakyti į tą klausimą mes dabar negalim. Kas mokinys nusipelno 100-ukais? Kai jis susirenka atitinkamą taškų skaičių už visus kriterijus. Bet tikrai galim sakyti nebejotinai, kad šitie darbai yra labai geri turinio aspektu. Ar aš teisingai sakau, kad pirmasis rašinys apie Vilnių, ko gero galėtų būti vertinamas visais maksimumais už turinį, išskyrus struktūrą turbūt būtų 3. Ar teisingai sakau, o antrasis rašinys, kurį komentavo Irena apie mamatę, turbūt galėtų būti vertinamas visais maksimumais už turinį. Irena, kaip jums atrodo? Taip, taip. Aš manau, kad taip. Dėl to, kad aš bijojau jau įsileisti į temos plėtotę per visą rašinį ir galbūt ir dėl to, yra sudėtinga, kad reikia turėti rašinį po ranka, po akimis, o dabar mes rašinį dalimis skaitome, apžiūrime. Bet šitas rašinys, motinos paveikslas, man ir Vilnius yra labai kryptingai tema plėtojama. Vat 4 taškams struktūros. Aš ir stengiausi parodyti per įžangą, kad to, kas įžangoje, visko paskui prireikia. Ir vienaip ar kitaip, ir vienos motinos, ir kitos motinos paveikslas yra susiję su tomis mintimis, kurios pasakytos įžangoje. Vadinasi, vis tiek autorius numato kryptį, numato tikslą, kokį jis tikslą turi, kokį tikslą jisai atves rašinį.
ir gražiai tą rašinį komponuoja. Aš irgi įvairiai čia mes ieškojomės ir rašinių, ir diskutavome daug, nes literatūrinio rašinio galbūt sandara yra tokia tradiciškesnė, bet sakykime, ta vat gilioji struktūra, vidinės jungtys, idėjų, sąšaukos, atošaukos, jos šitame rašinyje labai gražios. Ir aš manau, kad tikrai negalime norėti daugiau iš mokinio, prašome maksimum, žodžiu. Ir dar yra vienas klausimas, aš jo nelabai galiu, nematau jo viso, nes aš matau, kad matyti yra citata, kuri baigėsi tik jie, kabutės užsidaro. Ir tada yra, jie yra žodžiai apibūdinantis Irutės požiūrį į mamatės draugę Bronislavą, ne į mamatę. Tai negaliu pasakyti visos tos citatos, matau tik tai tiek. Tai turbūt ir neturim ką pakomentuoti, nes ne visas klausimas matyti, ar čia tiek ir yra. Tai nelabai aišku, apie ką neklausė. Taip, perskaičiau, kas yra ir dar matau vienas kažkoks. Tai nieko, ko čia gali parašyti klausimą, ar kuriai nors iš mūsų, jeigu žino adresą ir galim susisiekti elektroniniu paštu, jeigu galėsime, atsakysime. Taip, arba gali rašyti man, gitana.notrimaitė@nsa.lt. O kita konsultacija buvo planuojama balandžio 8 dieną, bet dabar data tikrai bus perkelta, tai iki šios savaitės pabaigos paskelbsim anonsą, kada ji galėtų vykti. Kadangi daugiau klausimų nėra, dėkojame visiems kolegoms, kurie klausėsi, dėkojam Daivai su Irena, kurios dalinosi savo patirtim. Na ir ką, būkim sveiki šią didžiąją savaitę. Ačiū visiems. Yes.